Labas maisto mylėtai, šiandien gaminsiu šviežių bulvių vėdarus iš plonų kiaulės žarnų. Parodysiu, kaip paprastai juos pasigaminti ir ką reikia daryti, kad vėdarai neišsproginėtų, o iškeptų dailučiai ir minkšti. Todėl nieko nelaukdami čiumpame skustuką ir nusilupame 2 kg bulvių. Vėdarus gaminsiu iš vieno pakelio, kuriame yra 5 metrai plonų kiaulės žarnų. Iš jo kiekio gausis viena didelė blekutė vėdarų. Vėdarams pasigaminti taip pat reikės 2 kg bulvių, kurias jau turime nusilupę, vieno svogūno, 200 g lašinukų, 200 ml pieno, druskos ir pipirų dedame kiekvienas pagal savo skonį. Pirmiausiai užsimerkime žarnas į šaltą vandenį, kad nuo jų nusiplautų druska ir tuo pačiu susitarkuojame bulves. Kad bulviniai vėdarai būtų skanus, pagardinsime juos kepintais lašinukais ir svogūnu. Dabar pilame pieną į puodą, jį užvirname ir supilame į tarkį tešlą kartu su pakepintais lašinukais ir svogūnu. Prieš supilant tarkių tešlą, žarnų vidų praplaunu po tekančių šaltų vandenį. Vieną žarnos galą užrišame mazgu, ant kito galo mauname nupjautą plastmasinį butelį. Tai bus lengviau tarkių supilti į vidų. Jokiais būdais žarnas negalima pripilti pilnos, kad kepa nesusproktų, pilame tarkį tiek, kad būtų tik pusė žarnas ir viską tolygiai paskirstame. Orkaitę įkaitiname iki 180 laipsnių temperatūros ir dedam vėdarus kepti į vidurinę pakopą. Prieš kepą nepamirštame tankiai subadyti vėdarų. Aš taip pat juos dar kartą subadau jau kepimo metu praėjus kokių 20 minučių. Vėdarus kepame apie 1 valandą, kol gražiai paruduos.
Ačiū, kad žiūrėjote, ačiū, kad esate kartu, ačiū, kurie prenumeruojate šį kanalą. Skanių pietų ir iki pasimatymo kito šeštadienio video, kuriame parodysiu, kaip įsikepti sveiką ruginę duonelę be cukraus ir mėlių.